Na ką, sveiki, mūsų trečias epizodas. Labai exciting. Tikrai. Tai aš iškart tiesiai prie reikalo, nes viskas čia aišku, apie ką mes šiandien kalbėsim. Reikalas. Jo, tai pasakok savo blogiausią epic date gyvenime. Gyvenime iš tikrųjų... Tai Amerikoje. Amerikoje, buvo taip. Amerikoje. Jo. Ar tu deitinai kada nors, žinai, Lietuvoje, kai buvai? Turėdavau tokius vasaros romanus. O? Jo, grįždavau ten, kokį tos vaikinuką, kažką, kad būtų su kuo, žodžiu, pasirašinėti, pabūti, nueiti kažkur. Self-esteemą kėlė, žodžiu. Jo, tai vasarom tokiam, būdavo metai, žodžiu, akademiniai, o grįžti ir, gali savo paleisti plaukus. O šiaip mano pirmi santykiai tokie normalūs, tai buvo mano vyras. Tai čia daug kas nežino, kad tokie ilgalaikiai, kur supažinau su savo tėvais, tai vyras, su kurio susipažinau, su juo ir susitokiau. Bet šiaip, kalbant apie blogiausią pasimatymą, tai jo, aš nueidavau pasimatymus. Čikagoje dar, kai gyvenau. Ir... Tu atsikraustai, kai buvai 17. 17, taip. Tai tu jau nuo 17 pradėjai taip rimčiau deitinti, ar ne? Žinok, niekada nebuvo, kad aš turėčiau tokius ilgalaikius santykius, kur eičiau labai dažnai pasimatymus. Čia buvo mano vienas kartas ir vienas tas blogiausias pasimatymas. Tai aš tiesiog, Nupasakok, dar kai buvau universitete, žinai, kaip būdavo tiesiog, aš buvau jauna ir, pavyzdžiui, atsirasdavo kažkoks simpatiškas vaikinas ir ten klube ar dar kažką. Ir mes ten susibendraudavom, susirašinėjom, nueinam kažkur, bet nebuvo tokių santykių, kur jie buvo tokie, kur mes kalbam apie rimtus dalykus, apie tai, kad mūsų santykiai rimti, apie tėvus ir panašiai. Kaip šiai dienai pasakytų casual dating. Tai va čia tiesiog laiką leidžiat. Aš buvau casual dating era. Jo. Aš nebuvau toj hookup culture, kuri čia Amerikoje labai... Kur susitinki tam reikalui. Būtent. Ir buvo taip, kalbant apie tą pasimatymą, tai tiesiog atsisiunčiau aplikaciją ir susiradau... Kokia aplikacija iš karto pasakytusi? Hinge. Galėsim aptarti. Hinge girdėjau, kad geras. Tai čia buvo dar tik tais pirmi metai, man atrodo, kai atsirado ta aplikacija ir, žodžiu, ir buvo ten toks vyrukas. Mane kažkaip, žinok, nuo paauglystės traukė labai mūsų pusės pasaulio vyrai. Tai čia Rytų Europa. Lietuva, Europa. Lietuva, Europa, Baltijos šalis, Rusija, Ukraina, Lenkija net. Ir buvo, žodžiu, vyrukas. Čikagoje yra labai daug ir ukrainiečių, ir lenkų. Ir buvo vyrukas, jis amerikietis, bet iš lenkų kilęs. Jau man čia pliusas, lenkiška pavardė. Ir, žodžiu, ir jo, mes susirašėm. Buvo ten, jis labai įdomią filosofinę, žodžiu, citatą užsirašęs, nes Hinge ten gali kaip asmenybė, žinai, pridėti pristatymą tokį mini užsirašyti. Jo, ir žodžiu, ir mes kažkaip sutarėm, labai ten filosofiniai dalykai, ten mus abu domino, nes aš tuo metu politologiją studijavau ir buvau labai ten pasiemus daug filosofijos kursų. Ir žodžiu, ir jis atrodė viskas jo gerai, aukštas, simpatiškas, lenkas ir filosofas, viskas, žodžiu, puiku. Ir ką, ir mes susitarėm susitikti, aš jau pasiruošusi, viskas gražu, ir paskutinę minutę jis man pakeičia lokaciją. Ir iš restorano, į kurį mes turėjom eiti, jis mane kviečia į viešbučio barą. Įdomiau. Kiek tų metų buvo čia? Aš jau buvau universitete, tai gal antras kursas buvo, tai čia 20, tarkim. Ir jis mane kviečia į viešbučio barą. Okay. Ir man iš karto viskas, jau raudona vėliavėlė. Ir aš jam sakau, žinai ką? Aš nenoriu važiuoti. Ir sakau, man kažkaip netaktiška pasirodė, kad tu paskutinę minutę kvieti ir galbūt yra kažkokia paslėpta mintis, kodėl viešbutis. Žinai, man 20 metų ir aš ten buvau tokia, nežinau kaip įvardinti tą savarą, bet tu nevedžiosi manęs už nosies ir žodžiu... Šustra buvai, žodžiu, šustrų morkų prisivalgius. Jo, ir mane čia kviečia į viešbutį, galvoju, ką tu čia savo galvoji. Ir ką, ir aš jam parašiau. Šiaip negražu. Sutinku, kad ta prasme. Ir dar žinai, kad pakeičia vietą last minute, ta prasme, žmogus nesiruošia ir net nesistengia daryti rezervacijos, ta prasme, man tai čia jau yra. Ir šitas dalykas, bet sakau, man tas viešbutis labiausiai įstrigo, kad žinai, kad gal jisai galvoja, kad čia mes nueisim į kambarį vėliau, ar kodėl, prie ko čia tas viešbutis. Ten net nebuvo kažkoks labai žinoma, žinai, kartais būna viešbučio barai žinomi. Labai gražus, ta prasme, ten, žinai, geras vaibas ir taip toliau. Tai čia ne ta tema, žodžiu, random kažkoks iš vis. Jo, ir aš jam pasakiau, kad ne, ir jis tada man skambina ir atsiprašo, ir aš nežinau, koks
koks iš tikrųjų buvo planas, bet jis tiesiog išsimaldavo, kad aš susitikčiau, mes susitikom, išgėrėm ten po kokteilį ir nebuvo vakarienė, aš čia daugiau papasakosim apie tą amerikiečių, žodžiu, kultūrą. Ir jis, įsivaizduok, mane pasiėmė į savo darbo vakarėlį. Ta prasme, čia buvo tokia keista naktis, mes pradedam nuo to, kad tai palauk, jisai norėjo pirmą bare susitikti, nepavyko. Tada davai varom į firmos balių. Wow. Taip, tai mes nuėjome tą ir aš turėjau tiesiog susipažinti su jo visais draugais ir jau tai tas pirmas pasimatymas yra toksai nepatogus, tu nežinai, ar turėsi ką kalbėti, tu nepažįsti to žmogaus, o dabar jisai atsiveda tave į savo ofiso vakarėlį, kur ten buvo labai malonus žmonės, Amerikoje visi yra malonus, bet ta prasme klausė, tai kaip jūs susipažinote, o aš čia pirmą kartą savo atėjusi. Žiauriai keistai. Bet mes kaip ir nebuvo blogai, nes aš esu ganėtinai toks social žmogus ir jo viskas ten buvo gerai, bet man tiesiog ten buvo tokių daug nemalonių dalykų. Man patinka, kad vyras padaro tau, kad tu jautiesi maloniai, saugiai ir, žinai, ir kaip princesė. Ir šiaip, kiek tu turi laiko ten kažkokiam vakarėlį gilintis, kas tu esi per žmogus. Taip. Tai pirmas deitas iš viso gali būti... Aš su jo draugais bendrauti. Tai, ta prasme, tai pirmas deitas ir yra toks, žinai, pokalbis apie tavo gyvenimą, ką tu veiki, žinai, kas tau patinka, tavo ex-relationship, žinai, tai tu susidarai bendrą vaizdą apie žmogų, o čia, tipo, varom. Žinai, tipo, neturėjau su kuo į balių išeiti, bet čia žiauriai keista istorija. Ir šiaip toks idėja vaikis kažkoks ten pasimetęs, tai tu jau neplanavai eiti į tą savo vakarėlį ir kaip, žodžiu, ir galiausiai, ir aš jau po to nebetrašiau, ir paskutinį kartą, žinai, kaip apie jį išgirdau, aš jau dirbau, žodžiu, savo paskutiniai kompanijoje, ten finansinių technologijų, ir mėgdavau klausyti tokį podcastą How I Built It with Guy Raz. Ir, žodžiu, ten kalba inovatoriai įvairiausi, ir, žodžiu, buvo toks vienas epizodas, kur galėjai pasireklamuoti, ten atrinkdavo įdomiausias idėjas. Ir aš girdėjau jo balsą, todėl kad jis buvo sukūręs ant tokį baldą, kuris man buvo labai inovatyvus ir, žodžiu, pristatė tą savo idėją ir aš girdžiu ir kad jis iš Čikagos, tas pats vardas ir tas pats produktas, galvoju, geras. Išklausiau, tai tikiuosi jiems viskas gerai, bet jo, toks buvo. Bet čia dar ne pats blogiausias variantas. Bet o šiaip, tu prasme, jo, čia turi blogesnį. Žinai, iš tikrųjų kažkuo panašus, nes mes nesitarėm nieko, ta prasme, specialiai nesiruošiam, ką kalbėsim, kad būtų ir pačiom įdomu kalbėti. Bet to mes iš tikrųjų viena kitos dar gerai nepažįstam ir šiaip labai fainai, kad mes per podcastą, manau, kad viena kitą žiūri. Susipažinsim taip kaip ir mūsų auditorija. Mes susidraugausim, žodžiu. Tai, žinok, labai panaši situacija dėl to, kad, žinai, tas pirmas deitas buvo tarp draugų. Kas visai man pasirodė labai cool, nežinai, kad nebūtų to tokio keisto, nemalonaus jausmo, bet kaip būna, žinai. Bet man nepatinka pirmi, tu turi žmogų pažinti. Jo, bet tarkim, buvo taip, kad, žodžiu, mes turėjom mūsų pažindino, mes turėjom susitikti ir, žodžiu, sako, šiandien ten neįsim vakarienės, bet sako, aš noriu tave pasikviesti, žiūrėsim filmo, peržiūrinėsim filmą, kadangi jisai dirbo su filmais, jisai ten kažkoks produceris, ten ir taip toliau, whatever, man tai ten, žinai, nesvarbu. Žodžiu, žiūrėsim ten kažkokį tai filmą. Ok, su jo draugais pas juos ten namuose, viskas labai fainai ir visa kita. Žiauriausias momentas buvo tai, kad, aš ten, žinai, atvažiuoju, biški gal nepatogu, nes nepažįstu tų žmonių, žinai, ir tie žmonės į tave žiūri taip, kaip ir tau firmos baliui, žinai, tipo, jūs kartu, mes ne kartu, ta prasme, mes tik susipažinom, žinai, ir jie prisimins visą laiką tavo veidą, ai, čia to, žinai, tipo, žinai, aš, pavyzdžiui, visiškai, ypač, kai tik susipažįsti su vyru, nesinori iš vis būti exposed jo aplinkai. Ta prasme, gal čia yra pirmas ir paskutinis. Ir savo vietos neturėti, man čia yra toks nepagarbus dalykas, kur tu pasimeti kažkur ir ta prasme... Jo, bet klausyk, ten, aišku, žmonės turtingi, visa kita turi atskirą cinema, ten, žodžiu, mes nueinam, žinai, žiūrėti jau tą filmą, viską atsisėdam ir, žinok, aš nemeluoju, po 5 minučių jisai užmiega. Ir ne tik, kad jisai užmiega, ir man, žinai, toksai nervas paėmė, jisai pradėjo knarkt. Palauk, bet kokioj pozicijoje čia jūs sėdit kažkur, kas vyksta? Kaip kino teatras, įsivaizduok, kino teatras, bet eitum į deitą pirmą su... O jis simpatiškas buvo? Čia jau viskas, čia jau pozna, ta prasme, simpatiškas, nesimpatiškas, ta prasme, mane, žinok, paėmė toks nervas, aš jam tipo taip, žinai.
Tu juokauji. Ir aš sakau, tai gal mes, sakau, važiuojam namo, žinai, tai palauk, tai tu pasikvieti žiūrėti filmą ir, žinai, aišku, ten daug žmonių, žinai, draugų kompanija, gal kokie 20 žmonių, mes visi žiūrim filmą ir jisai miega šalia ir man, žinok, net gėda. Aš negaliu patikėti, kad tu dar baksnojam. Aš jam baksnoju, ne, aš tai buvau, žinok, tokia susiparinus ir iš viso norėjau važiuoti namo, galvoju, ką aš čia veikiu. Tai tu nebijai, žodžiu, jeigu nepaeina pirmas pasimatymas, tu nebijai parodyti. Ir Gal kai buvau, žinok, jaunesnė, aš buvau kuklesnė. Aš tokia esu people pleaser. Žinai, kad, buvo pas mane šitas momentas, bet, žinok, dabar jau nebe. Tai va, tai jo. Kelkis. Aš nežinau, aš tiesiog jaučiausi taip, žinok, blogai. Gal čia yra, gal kitoje situacijoje aš irgi būčiau tokia labai, žinai, supratinga. Aš nesu ten, žinai, tokia kareivis ten, ar kad ten, žinai, linčiuočiau ten kažką ir visą kitą, bet man tiesiog tai pasirodė tokią nesąmonę, ta prasme, kaip ir nepagarba, tipo vos ne, irgi, žinai, vietą užpildėt, kad jis neteitų vienas, žinai, pasirodėt prieš draugus, tokia kaip trophy girl, žinai, pasiėmiau čia, prisigrebiau kažką, bet šiaip man neįdomu ir aš mėgosiu. Tai daugiau su jo nebesusitikai? Ne. Nu, ne. Tai buvo mano toksai. O šiaip kalbant apie amerikiečius ir lietuvis, ar apskritai pasimatymus Amerikoje, tu esi pastebėjus kokių tokių kardinaliai skirtingų dalykų, ką daro vyrai Lietuvoje ir Amerikoje, nes tu tikriausiai daugiau vaikščiai pasimatymus. Jo, čia mano dabartinis vyras nėra taip kaip tavo pirmas, žinai. Aš turėjau tų santykių iš tikrųjų ir turiu su ką palyginti. Jo. Aš turėjau šiek tiek pasimatymų ir čionais, žinai, kai jau skyriausi su eksu ir prieš būnant sužadėtinę dar turėjau kelias dvi rimtas draugystės. Nu ir ten, žinai, kai būna tokie pereinantis momentai, kai jau ten, žinai, viskas griūna, tai buvo ten tų dėtų, pasimatymų kažkokių tais. Tai tos, žinai, šiek tiek patirties yra. Bet aš tokia esu hard to get, žinai, ir pas mane visada tai buvo. Ne, tiesiog, ko ieškai, žinai, aš tokia labai old school esu ir pas mane, žinai, tas, kaip sakyt, aš nesu ta labai jau, žinai, kur ten labai greitai su manimi viskas vyksta. Aš iš tokių lėtesnių esu, žinai, panų, kur man reikia laiko pažinti ir visa kita. Tai va, tai aš turiu su ko palyginti ir, žinok, tikrai skiriasi dating life su lietuviu ir užsieniečiu ir pasakysiu, turbūt tikriausiai visos lietuvės moteris su manim sutiks, kad iš tikrųjų lietuviai vyrai yra labai išlepę gražių moterų dėmesio. Ir dėl to, kad mes tiesiog turim tą vyrų mažumą Lietuvoje, gaunasi taip, kad moteris daug daugiau dalykų toleruoja, ko kitos moteris galbūt visai netoleruotų, ten, žinai. Pavyzdžiui, Lietuvoje vis girdžiu labai dažnai tą tendenciją, aišku, kad ten nėra, žinai, gerų partnerių, kad vyrai, žinai, nori, kad tu ten būtum ideali, tobula, graži, gražiausių formų. Iš tikrųjų, Lietuvoje nerealiai gražios moteris ir, žinai, ten darbą dirbtum ir visa kita. Jiem, žodžiu, reikia stengtis daug mažiau, žinai. Bet labai įdomu, kad tu taip sakai, nes, pavyzdžiui, mano nuomonė, žinok, yra šiek tiek kitokia. Ir to pasakysiu tau, kaip aš matau. Aš, kadangi čia atvažiavau, kai buvau 17 metų ir man mokykloje labai pasijautė šitas dalykas, kad vaikinai čia būdavo tie populiarūs vaikinai ir nepopuliarūs vaikinai ir visos merginos alpdavo dėl jų. Ir žinok, tas, kaip tu sakai, kad čia yra Lietuvoje yra daugiau vyrų, mažiau moterų ir panašiai. Žinok, man čia labai pasijautė, kad vyrai čia yra tokie vėjavaikiški, jie nenori įsipareigoti, jie nori Netflix and chill ir panašiai. Ir bet čia tavo kartos. Čia mano kartos. Jo, mano kartos tai nežinok, ta prasme, turiu, kaip čia sakyti, ne mano kartos, bet turiu omeny ten, tarkim, vyrai, kuriuos aš žiūriu, žinai, tai jie yra tos kartos, nes aš visada buvau už save vyresniais partneriais, niekada neturėjau vienmečio partnerio. Tai gal dėl to tie skirtumai tokie ir yra. Nes aš matai, man jau yra 34, tai jeigu vyras jau bus 10 metų vyresnis, tai jau jam bus 40. Tai jisai jau, žinai, papuola į tą old fashion kategoriją. Nes Lietuvoje, žinok, man atrodo, vyrai tokie labiau džentelmenai, šiltesni, tokie, kad tie komplimentai pastovus, gražuolė. Kaip pasakyti? Aš negaliu sakyti, kad vyrai Lietuvoje blogi. Ne, pas mus yra dažnai tendencija tikrai, kad ten, žinai, rūpintis moterim, būti provideriu, ten, žinai, mokėti už moterį, ten
tikrai nemanau, gal šiai dienai jau, žinai, laisvėja, bet ir mano sesuo irgi turi, žinai, draugą ir kiek žinau, tas vyras tikrai, žinai, tas draugas jos tikrai yra vyriškas, žinai. Nenoriu dabar nupiešti, kad jie yra nevyriški, bet aš tiesiog noriu pasakyti, kad žiauriai daug, žinai, čytinimo yra Lietuvoje, labai daug. Čia galvoju, matai, kaip skiriasi mūsų iš tikrųjų tikriausiai patirtis. Jo, labai skirtinga patirtis. Jo, ir tas toksai, žinai, bent jau aš galiu pasakyti taip, jeigu tu nesi ten wow gražuolė, tai aš tau galiu pasakyti, jeigu tu tokia esi iš 10 penketas, nu tu išvažiuoji, žinok, į užsienį, bent jau taip anksčiau būdavo dėmesio ir tas požiūris į tave yra visai kitoks. Tai, pavyzdžiui, žinai, aš turėjau ten paauglystėje pirmą meilę, mes ten pradraugavom labai ilgai, paskui buvo pas mane santykiai su užsieniečiu, buvo žiaurus skirtumas. Aš nesijaučiu dešimtkę, aš jaučiausi, žinai, ten prie 5 kažkur. Bet čia mane tas Lietuvoje. Nes Lietuvoje yra labai normalu, vyrai gali kritikuoti moterį, žinai, ten tau čia, vat, žinai, reikia ten tą aną pasidaryti, žinai, ten tie standartai yra beproto aukšti. Tu jeigu išvažiuoji kažkokią šalį, kur yra galbūt daugiau vyrų arba mažiau ten gražių moterų, tu ten esi karalienė. Tai kadangi mano tas, žinai, ilgametis draugas buvo, žinai, pirmi tokie tikrai adult, žinai, santykiai, tęsiasi kažkur 4-5 metai, iki, žinai, sekantis buvo vėl lietuvis. Tai aš pasikėliau savo vertę, aš supratau, kad aš graži, aš tobula, vat jie moka tą, žinai, parodyti. Matai, aš manau, kad čia labai daug ką reiškia, kad čia yra ne tik šalių skirtumai, bet ir kartų skirtumai ir apskritai ir kultūrų, nes yra dabar ir konservatyvesnių žmonių, ir liberalesnių žmonių, nes, sakau, mano patirtis yra tokia grinai, kaip yra, žinai, tie TikToko puslapiai, kur rašo American men versus Eastern European men. Ir, žodžiu, ir ten rodo, kad, vat, pavyzdžiui, vyrai Lietuvoje, nu, tiesiog kažkur rytų Europoje, jie sako komplimentus, tu ten, aš grįžtu ten, vyrai visada komplimentą pasako, žinai, čia galim vėliau padiskutuoti, ką reiškia tai ilgą laikiui, žinai, bet šiaip tie komplimentai, tie toks, žinai, vertina tą grožį ir sumoka, jie tokie man labiau džentelmenai yra. Bet čia vėl, žinai, nuo to, vat, kaip ir mes kažkada, žinai, kalbėjom su draugiam, čia tikriausiai dar ir priklauso nuo to, kaip tu atrodai, kokia tu esi, nes vienose šalyse iš tikrųjų, žinok, vienose šalyse tu jauties populiari. Aš netgi aš Amerikoje nepopuliari esu. Tai va, o aš, pavyzdžiui, prisimenu, kaip aš atvažiavau iš Lietuvos, o Jėzau, kiek dėmesio. Aš galvau, pavyzdžiui, tokiam New York'e, tai insane, žinok, tai dar 2016, kai, žinai, vat, buvo mano tie tokie perversmo metai, aš atvažiavau, žinai, į New York'ą aplankyti mamos sesers, tai ten, žinok, net policininkai. Aš net nebejoju. Jo, tai aš jaučiau, bet žinok, va, tarkim, aš nuskrendu į Miami, nu, aš ten iš vis nepopuliariai jaučiuosi. Ta prasme, nes ten vien Brazilian supermodels, aš ten jaučiuosi stora, kažkokia, nu, nepakankama, žinai, ir tas gaunasi tavo energija, žinai, žemyn eina. Tu kažkaip prarandi pasitikėjimą. Jo, tai va, bet pamatai, tau kažkaip grįžus į Lietuvą. Aš grįžtu į Lietuvą, man ten yra komplimentai. Manęs tai bijo Lietuvoj. Nežinai, žino, daug kas žino iš muzikos laikų. Šviesių plaukų. Nes jo, Amerikoje taip nėra, todėl kad čia yra labai daug arabių, meksikiečių, visos tamsios ir išsiskirti yra labai sunku. Čia labai retai kas pasako, kad aš esu iš rytų Europos. Gal labiau ten Max iš kažkur Europos, tai kokios Italijos, nežinau, dar kažkur. Bet šiaip jo, ir sakau, ir man labai pasijautė, kai aš tik tais atvykau, tas, kad vyrai čia yra tokie... net nežinau, ne tai, kad net neieško rimtų santykių, o tokie, sakau, labai vėja vaikiški, tas brau kultūra, žinai, tokia. Ir tie santykiai tokie lieka antroj vietoj ir būtent todėl, kai vat, vyrai eina į tuos pasimatymus, man atrodo, kad jie taip rimtai visą tai nežiūri, todėl kad... Iš kur kyla visas tas dalykas, kad reikia susimokėti per pusę? Va, tu sakai, kad nesi patyrusi iš to dalyko, bet jeigu, va, pavyzdžiui, tu pažiūrėtum... Aš pasiūlau, mano, žinai, va, tarkim, jeigu tai yra pirmas susitikimas, aš pasiūlau, nes tai yra mandagumas. Tai čia yra mandagumas, bet tas dalykas... Bet jeigu sutiktų, tai būtų paskutinis. How do you wanna pay? Ir ne tik, kad tai, bet, pavyzdžiui, Amerikoje dar yra tas dalykas, kad tave kviečia nebe į restoranus, jau nauja strategija, o kokteiliuką išgersim, kad pigiau būtų, čia pasitikrinsiu. Kas aš kaip ir suprantu, todėl, kad yra visa ta tokia catfishing
viešinimo kultūrą. Čia labai populiari ir mano yra keli draugai net papuolė. Aš net nežinau, ką tai reiškia, nesenai sužinau. Aš net ChatGPT paklausiu, kas yra tas catfishing, žinai, nes tiesiog, aš jau esu taip toli nutolus nuo to dating life, bet kadangi turiu, žinai, daug single panų aplinkui, tai aš viską sužinau iš jų, kas darosi ir iš tikrųjų yra baisu. Matai, dabar tokioje eroje gyvenam, kur labai žmonės filtrus naudoja ir panašiai ir tiesiog save visai kitai pateikia, bet dar yra kitas dalykas, kur pateikia kartais ne savo nuotraukas net naudoja ir žmonės tikrai nueina į pasimatymus. Tai aš tikrai suprantu, kodėl. Iš tikrųjų, tarp kitko parekomenduosiu, Netflix'e yra labai geras show, vadinasi Untold, nesimačius nei vieno epizodo. Vienas iš geriausių tikriausiai dokumentikos, tokių visiškai geras, crazy istorijų. Ir žodžiu, ir buvo viena apie Mentai Tao, ar Mentai Teo, neatsimenu tiksliai, koks jo vardas yra, vaikinas žaidė futbolą amerikietišką ir ėjo į Notre Dame universitetą. Ir žodžiu, buvo vienas iš populiariausių, tikriausiai būtų ten numeris 1 tas pikas, pasirinkimas, žinai, kai komandos draftina. Ir žodžiu, ir buvo labai didelis skandalas, nes jisai visą savo universiteto tą laiką susirašinėjo per Facebooką, čia buvo dar tik pati pradžia, žinai, visų socialinių tinklų, su mergina, kuri iš tikrųjų buvo vyras, kažkoks ten transvestitas ir apsimetinėjo kitą merginą ir jis ten buvo katalikas, ramus, geras ir va, tiesiog, žinai, grįždavo namo, sportuoja, tada grįžta namo ir galiausiai jinai apsimetė, kad mirė. Tada jisai ten, žodžiu, savo žurnalistam pasakė, kad man ten dabar širdis skauda ir taip toliau. Ir visi po to pradeda žiūrėtis, kad, sako, mirė mergina, bet iš tikrųjų tai jinai neegzistuoja ir taip, kad vos ne ant jos suvertė, kad jiem buvo juokinga, kad jis su to transvestitu, nors jis nieko ten, žodžiu, bendro neturėjo, bet aš suprantu, žodžiu, kodėl vyrai bijo ir kodėl kviečiasi kokteilių, bet man iš dalies tai yra nepagarbu, nes aš nežinau, jeigu tu jau rimtai žiūri, nu tai minimum vakarienė. Aš manau, kad čia yra šitoj vietoj dvi problemos ir tikriausiai dalis šitos problemos yra mūsų pačių kaltė moterų, nes žinai, labai didelis buvo Me Too movement. Taip. Vyrai antiek bijo, žinok, net dėmesį parodyti. Aš tau galiu pasakyti, kaip aš prisimenu, kaip aš keliaudavau į Ameriką anksčiau, ten 2016-2017 metais buvo visai kita atmosfera, tokiam New York'e ten išeini, žinai, ir tu per 5 minutės su kažkuo gali susipažinti. Dabar tie vyrai, žinai, taip žiūri ir laukia ten to signalo jau po valandos laiko, ar tikrai jie gali prieiti, žinai, ar jie tavęs neįžeis, neofendins ten ir taip toliau. Šitas momentas, tada, žinai, ta visa feminizmo era labai stipri, kad ten, tipo, žinai, mes turim savo teisės, mes čia norim būti lygiavertės ir visa kita. Jūs norit būti lygiavertės? Okay, jie sumaišė liberalizmą ir feminizmą su, ką reiškia būti džentelmenu. Bet, žinok, labai daug moterų, aš tikrai žinau, labai daug moterų tikrai yra tokios keistos, žinok, jos gali įsižeisti, tie vyrai irgi, žinai, tokiam, kai suspausti kamputį yra dabar, žinai. Bet, matai, mūsų truputėlį prasilenkia karta, gal šiek tiek, žinai, aš nors ir galbūt nedaug vyresnė esu, bet biški kitokį experience. Va čia tie labai pasikeitimo metai buvo, žinai, bet kur aš sutinku, kritiniai momentai, žinai, kada labai buvo didelis big switch ir aš galiu pasakyti, kad taip, yra šiek tiek to dabar labai, net ne šiek tiek, labai daug to vėja vaikiškumo ir kas yra įdomiausia, ypač tarptų išsiskyrusių, kur, žinai, va, pavyzdžiui, išsiskiria, ten, žinai, jau sukūrė, jau praėjo tą visą patirtį, žinai, būnant vyrais ten, tai, žinai, provideriais, kur ten rūpinasi moterim ir visą kitą, ir jau jie nori kažko kito. Jau jie nori, pavyzdžiui, dabar tarp kitko bičiulis išsiskyrė su savo, žinai, jie nėra susituokę, bet, tarkim, pavadinkime žmona, vaikų mama, turi 2 vaikus, jinai yra buvęs ten Rusijos supermodelis ir visą kitą, ir jisai man sako, aš nebenoriu to. Sako, čia net ne piniguose esmė, sako, man yra reikalingas partneris, kur, žinai, jos kažkokią nuomonę teikia svorį ir šiaip, sako, atsisėdi, žinai, vakarieniai, norisi turėti apie kažką kalbėti. Tai tie poreikiai keičiasi ir kartais tie vyrai, žinai, jau išsiskyrė, jie taip stringa tam dating life, kad jie jau net nebežino, kaip, žinai, išsirinkti vieną ir va su ją, žinai, pradėti, nes tu man netinki, nes čia man tas netinka, žinai, ir tas toksai gaunasi per daug yra
pasiūlo, žinai. Taip, žinai, pakalbėsim dar apie tas vertybės, nes čia labai įdomus momentas, vat, kuom skiriasi, ko žmonės, ypač Los Andželė, ieško, ko ieško moteris, ko ieško vyrai, bet va dar kalbant apie, žinai, tą tokį feminizmą ir kai tu sakai, keitėsi kartos, aš, žinok, tikrai esu labai įtakota ir va tai, apie ką rašo žurnalistai, ką mokykloje mokina, labai įtakoja, nes aš atsimenu tokį vieną įvykį, kai mes buvom su draugė Palangoj ir, žodžiu, jos dviratis, lenciūgas nukrito. Ir mano draugė ten vos ne isterija buvo. Ir jinai skambina savo draugui, ateik, prašau, čia lenciūgas. Ir aš sakau, mes galime abi pataisyti, sakau, čia, aš žinok, ne lenciūgas nukrito, o kažką ten reikėjo atrakinti, sakau, taigi mes čia dviesi išsivarysim, sakau, kodėl tu taip darai, sakau, nu tai jis turi, sakau, savo ten laiką dabar reikalus, jo. O jinai tokia, žinai, jautėsi, kad jisai jai turi kažką padaryti ir aš va tokia, galbūt buvo manyje tas toks, kad aš pati viską galiu, žinai, labai stipri esu ir panašiai. Ir žinok, aš dabar tai pagalvoju, kad va, kai aš pradėjau, va, įėjau į tos savo rimtesnius santykius, aš dabar daug geriau suprantu, kad tu gali būti stipri moteris, tu gali norėti uždirbti tiek pat, kiek vyrai, jeigu dirbi tą patį darbą ir taip toliau, bet vyras vis tiek gali būti džentelmenas, kaip moteris gali būti švelni ir rūpinti savo vaikais, vyras nebūtinai turi būti, žinai, kažkoks super konservatyvus, kad būtų džentelmenas, kad atidarytų duris, kad užpiltų degalų. Jisai kaip užaugintas dar yra labai, 100%. Žinai. Ir aišku, kokia yra jo patirtis, žinai, su kokia moterimis yra buvęs, nes amerikietės moteris, jos yra visai kitokios negu mes. Taip. Jos, žinai, yra tikrai stipriai kitokios. Taip, atsakau, o tu papasako, kaip tu su vyru susipažinai, nes man čia, žinok, yra labai toksai wow dalykas, kad tu jau esi ištekėjus. Man kažkaip aš šitą vežiūriu ir man atrodo, kad tu dar, žinai, tokia jauna, tu tokia man iš vis atrodo, ką tik studijas baigusi, labai jaunai atrodai, tai kažkaip labai keista. Čia aš turėčiau būti ištekėjus, jeigu ką. Tai, žinai, kaip pasakyti, va čia irgi tas įdomus momentas, žinai, kaip tu sakai, kad vyrai dabar bijo, kad bijo, žinai, prie moterių prieiti. Tai iš tikrųjų aš savo vyrą užkalbinau pati. Ir aš buvau jau šitą pasitreniravusį su kitu dar, žinok, vyru tokiu, kur buvo simpatija mano, aš sportavau, žodžiu, Muay Thai klube ir man ten į akį krito toks ukrainietis. Aš sakau, man tiesiog buvo ten ir rytų europiečiai man labai patinka. Ir, žodžiu, ir jis irgi toks labai atrodė menininkas ir jis, žinok, ten sportuodamas, ten padedam atgal, žinai, ten savo įrangą ir jis man pamerkdavo akį. Ir tarsi, tu pamerki akį, ta prasme. O kaip jis pamerkė, taip? Va taip grinai, taip ir būdavo, visada pasisveikina, taip praeina ir va taip. Nu, ta prasme, tu šiaip nepamerki akies, jeigu tavęs nedomina. Tai jau čia buvo akivaizdu. Taip, ir jis labai buvo slaptas, labai ten minimalus jo buvo, žodžiu, turinys Facebook'e, bet aš susiradau, su draugė ten buvom kavinėje ir sako, parašyk tu jam, netrodė, kad ten merginos kažkokios turi ir aš, žinai, jam parašiau ir jisai man taip gražiai atrašė, aš taip gražiai, bandžiau per tą, kad aš lietuvė, ten buvo, karo dar nebuvo, buvo Krymo krizė ir mes konsulatė tada praktiką atlikinėjau ir mes labai daug dirbom su ukrainiečių bendruomenė. Tai kažką per ten bandžiau. Saugiai taip parašė. Ir jis man taip gražiai atrašė, kad žinok, ne. Ir taip, aš nesupratau, kodėl jis man tiksliai nepasakė ir sakau, viskas gerai, sakau, aš tiesiog norėjau pakviesti tave, sakau, gal į kažkokius renginius, kai mes organizuosim. Taip išsisukau, bet po to aš ėjau Muay Thai kitą dieną ir jis atėjo prie manęs ir atsiprašė. Ir aš iki šios dienos nežinau, kodėl tai buvo. Ar todėl, kad jis turi kažką, ar galbūt jis gėjus yra. Žinai, gal jam vyrai patinka. Ir žinai, galbūt jis nėra pasakęs ar dar kažką, sakau. Gal jis atsiprašė, kad jis tave suklaidino. Žinai, nes kai būna, žinai, čia dabar yra toksai pas mus ta kultūra, žinai, hey, how are you, žinai. Ta prasme visur. Bet tu akį merkinu klausyk. Jo, čia jau kaip sakėt. Ir taip, ir žinai, ir galiausiai taip gavosi, kad aš sakau, viskas gerai, aš iš tikrųjų, man viskas buvo gerai, aš nepergyvenau, nes aš po to, kai atėjo laikas man parašyti, aš net neparašiau savo vyro, aš jį pafollowinau per Instagramą, nes mes pažįstame nuo 2011 metų, buvom apsipykę, užsiblokavę ir ten, kaip, žinai, buvo ta mano, kaip tu sakai, šustrų morko era. Ir galiausiai buvo 2018 galas, gal 2019 pradžia, bet man atrodo galas buvo. Ir man tada labai patiko tie visi Muay Thai, boksai ir taip toliau. Ir mūsų bendras pažįstamas man parašė, kad klausyk, ar tu žinai, kad Algirdas ten dirba, žinai, kažką ten arti tų boksininkų, kur tau patinka. Ir aš sakau, ne, bet aš jį atsimenu ir aš ten pasižiūrėjau, o jisai išgražėjęs labai. Aš jį pasifollowinau per Instagramą ir jis man nerašo nieko, nefollowina atgal.
Tada aš jį pasikviečiau per Facebooką. Okay. Čia jau turėjau suprasti, kad jis turėjo žinoti, kad jau man patinka. Nu ir tada jisai pastebėjo kažkaip, žinai, ir pradėjom laikintis vienas kito story, bet žodžiu, aš padariau tą savo pirmą, žinai, tą tokį pirmą įėjimą ir man visai nebuvo gėda ir vat merginos, kurios ieškot, svarbiausia, žinokit, ko norit ir jeigu norit, siekit savo tikslo. Vat mano pirmas vaikinas, kurio aš norėjau, pirmas vyras ir puikus santykiai, negaliu skųstis. Tai va, o tu papasako, kaip tu susipažinai su savo vyru. Jo, mes susipažinom New York'e iš tikrųjų, kada aš atvažiavau aplankyti šeimos, ten taip labai gavosi, žinai, tiesiog, pasakysiu, taip likimas mūsų vedė, žinai, jis turėjo ten būti, iš tikrųjų jis turėjo turėti deitą, ta panašiai. Nes tu New York'e sakai, kad lankiai šeimos narius kažkokius. Jo, ir aš tikrai jaučiau, kad, žinai, man reikia važiuoti į New Yorką. Aš tiesiog jaučiau, kad aš su kažkuo, žinok, susipažinsiu. Geras. Nežinau, turėjau labai tokią, šiaip pas mane yra labai geras šeštas jausmas. Tai va, ir mes tiesiog, žinai, buvom out ir susipažinom, bet esmė tame, kad jisai turėjo turėti, žinai, deitą visai kitą. Ir ta pana, žinai, atšaukė, tai jisai tiesiog, žinai, varė drinkams ir aš ten buvau, žinai, to vietoje ir mes susipažinom. Tai va, tai buvo tokia, čia žinai, likimas, čia tikrai buvo likimas, taip tiesiog. Ir abiejų čia nebuvo jūsų gyvenamoji vieta. Jis ne iš New Yorko, ne? Ne iš New Yorko ir aš ne iš New Yorko, tai va. Bet, mano vyras, tai jisai yra tikrai, žinai, aš jau jį vyru vadinu, nes kartais man sako, aš net nežinau, kaip jį pavadinti kitaip, nes, žinai, kai tu jau gyveni tiek metų kartu su partneriu, tai, nežinau, sugyventi, nes man negražiai skamba, žinai, boyfriendas jau netinka. Mes tikrai jaučiame, žinai, kad mes, kaip šeima jau esame, žinai. Tai kiekvienos šeimos modelis yra kitoks, šiais laikais jau net ir tuoktis nėra jau taip populiaru kaip anksčiau. Taip, tai aš gal pasakyčiau, žinai, mano atveju, kadangi jisai, žinai, yra turėjęs šeimą, tai jisai labai neskuba. Tai jisai yra iš tų, kurie yra labai atsargų, žinai, ir aš, kad ir kaip ten pykčiau ar nervuočiausi, žinai, ir aš manau, kad kaip ir kiekviena moteris, tu nori to statuso, bet iš kitos pusės, žinai, tu žinai, kad ta širdis priklauso tau, žinai, ir kaip ir viskas atrodo gerai, bet vis tiek norėtųsi to santykio augimo. Tai aišku, mes apie tai kalbamės ir aš žinau ten, kaip sakyti. Bet tu ultimatimo nekeli jam? Ne, aš ultimatimo nekeliu, nes yra daug kitų, žinai, niuansų. Yra ten, pavyzdžiui, žinai, kai tu jau esi tokiam lygyje, kaip sakau, kaip šeima, tai tu žinai, kad kai kuriais atvejais net vedybos neapsimoka, žinai, dėl taksų, dėl ten visokiausių, žinai, ten rizikų, kurios, žinai, kabo ant verslų ir visa kita. Yra daug tokių niuansų, čia nesiplėsiu dabar, bet iš esmės... Bet kodėl tau būtų, kaip tu sakai, kad tu galbūt norėtum, kas tau yra svarbu? Nes, pavyzdžiui, šiais laikais daugam yra svarbu tiesiog šventę turėti. Ir aš turėjau vestuvių šventę ir aš sakiau savo vyru, man tai patiko, aš norėčiau turėti kiekvienoje net pasaulio valstybei. Man tai patiko ta šventė, bet šiaip, kas, ar tai tas sakramentas, ar, kuom pasikeisų tavo santykiai? Aš noriu žinoti, kad jisai yra įsipareigojęs. Supratau. Ir tai yra tiesiog toks, žinai, įsipareigojimo ritualas, nes mes visi žinom, kad, žinai, su santuoka ateina įsipareigojimai savo moteriai, žinai, ir kaip bebūtų vyrui su amžium jo, kaip pasakyti, korta stiprėja, moters korta silpnėja, žinai, tai tiesiog norisi tų, žinai, finansinių garantijų, žinai, ir galbūt norėtume ir pirkti nekilnojamą turtą kartu, kad, žinai, nebūtų taip, kad yra namai, žinai, jam kažkas atsitinka ir ten tipo vos, žinai, mano visas pasaulis sugriuva. Tai iš tos pusės labiau, žinai, šitas dalykas, bet tikrai ten, ne kad kažkam Instagramui įrodyti, kad mane tikrai myli, žinai, kai kartais tenais būna. Tai šitoj vietoje aš problemų... šeimos ir panašiai. Jo, aš šitoj vietoje tikrai problemų neturiu, bet aišku, vestuvės yra smagu ir aš manau, kad kiekviena moteris nori žiedo, nori suknelės. Nori žiedo. Nors man vyras sako, o Jėzus, sako, jau tu tiek žiedų, sako, pridovanota, dovanų, žinai, tai tikrai. Jis yra pas mane tikrai džentelmeniškas ir jisai būtų tas vyras, nes mes, žinai, dažnai pakalbam, todėl, kad pas mane yra labai daug, kaip daug, yra tikrai keletas tų, žinai, vienišų merginų, draugių, kurios, žinai, labai nori sukurti šeimą, turėti, žinai, stabilumą, santykius, tikrai nori to, žinai, tikro dalyko. Tai jisai toksai ekspertas, tai kartais mano draugė, žinai, klausia, ką tu jam atrašytum, net kartais, žinai, sėdim kartu. Kad jis patartų, tai būna, pavyzdžiui, bičas kažkoks per appsą ten parašo, ko nors, ten esu mačius tokių, žinau, crazy situacijų, kur aš jam sakau, klausyk,
kaip tu galvoji, kas yra, jisai irgi toksai, wow, žinai, visko būna, bet jisai yra labiau, jisai papuola į tą kategoriją, kur jisai tikrai nebijos prieit, jam patiks, jis pasims. Aš esu ta, kuri, žinai, laukia, bet jau dabar irgi pradedu matyti, kad, pavyzdžiui, laikai keičiasi, žinai, ir kad taip, moteris dabar, žinok, rodo iniciatyvą. Taip, tikrai. Gali parodyti, man taip, prieš 10 metų kažkas būtų pasakę, tu juokauji. Rodo, kad čia gyvenime neparašysiu, o dabar, žinok, į tai pradėjau laisviau žiūrėti ir tarp kitko pas mane yra tokių, žinai, ir draugų, ir pažinčių, kur, žinai, yra tas toksai, nu kaip, nėra ten, žinai, flirtinis santykis, bet žinai, draugai, nors aš nesu, kad ten labai tikėčiau draugystę tarp moters ir vyro. Taip, aš visai netikiu. Jo, tai aš visą laiką per tokį, žinai, labai stiprų atstumą, bet aš girdžiu iš vyrų, kad, žinai, tipo, nu, jie moteris pačios parašo ir viskas yra dėl to, kai tavo vertė nuo to nekrenta. Taip, tikrai stiprių santykių. Bet šiaip labai įdomus momentas, va, tu šiek tiek prieš tai pradėjai kalbėti, va, ir kaip tavo vyras žiūri jau, kaip tu sakei, po pirmos savo santokos. Va, Los Andželas sako, kad yra vienas blogiausių miestų iš tikrųjų susirasti antrą porą. Čia, žinok, statistika. Taip, čia yra jau įrodyta. Kad, ta prasme, iš visoje Amerikoje blogiausias. Ir tai yra todėl, kad labai išsiskiria, ko nori moteris ir ko nori vyrai. Ir aš, pavyzdžiui, matau, at mano vyras turi labai daug draugų, kurie yra vieniši. Gal mes suveskime? Gal tikrai. Žinok, tikrai, man atrodo, reikėtų. Bet žinok, manau, aš vis tiek išsiskirs, todėl, kad aš labai matau, kad vyrai ir jauni, ir vyresni, jie nori modelių, jie nori gražių merginų, todėl, kad Los Andželas, man atrodo, yra toksai labai paviršutiniškas miestas. Nu, vis tiek čia yra pramogų pasaulis, čia yra tiek daug gražių moterų, ta prasme, net sako, jeigu ten New York'e esi 9, čia Los Andželė būsi 5 ir taip toliau. Nu, čia pagal kitų žmonių ten statistikas ir bet, taip žinok, toliau. Aš čia nematau gražių moterų. Bet čia mums, todėl, kad mūsų grožio supratimas labai skiriasi nuo vyro. Ir čia ne moteris sugalvoja yra šitą skalę, o čia vyrai, žinai, dėlioja mus į kažkokius skaičiukus. Bet va čia, ką aš esu girdėjusi ir va sakau, aš labai dažnai matau, kad va vyrai nori modelių gražių, jaunų ir kad dar pakalbėtų, kad nebūtų kažkokios ten nuobodžios. O visos merginos nori, kad, žinai, vyras įsipareigotų, ko nėra toj kitoj pusėj, ir nori turtingo, nu čia tikrai. Čia tiesiog jau yra, čia net neįmanoma. Kitaip, čia jau turi turėti bent jau minimum nuomotis kažkokį ten, nežinau, privatų lėktuvą, jau papuošalai ten dar, nu visos nori, nes visos mato tą TikTokę, visos mato, kad žvaigždės, čia yra taip viskas atrodo prieinama, žinai, iš tą mieste. Ir aš labai dažnai matau, kad moterų yra iškreiptas tas tokios vertybinis pasaulis ir vyrų, ir jie, kai ateina į tuos savo dating appsus, jie nesusitinka, nes jie išsiskiria ir vienas ateina su kitu susitinka ir jie neranda nieko bendro, nes jie tiesiog ieško skirtingų dalykų, kurie neegzistuoja. Nei ta pusė, nei ta neturi pasiūlyti to. Jo, žinai, yra labai geras vienas podcastas, kurį žiūrėjau, žinai, bet čia jau labai senai. Viena mėgstamiausių mano Mel Robbins, ten buvo, žinau, žinai, ten buvo apie tai, kad... Jau čia vienas iš populiariausių dabar. Moterų Joe Rogan. Jo, tai vienu žodžiu, žinai, koks yra man nesuprantamas dalykas, vis tiek, žinai, čia nesueina niekaip galai, vis tiek, kad ir, žinai, vyrai ten, tarkim, yra finansiškai stiprus, jų, žinai, reikalavimai yra tokie dideli irgi moterims ir, žinai, prie to pačio, prie tų reikalavimų jie dar nori, kad jo, žinai, duotų joms 80%. Neįsipareigotų. Jo, nu, ta prasme, tipo, žinai, aš noriu, kad, žinai, jeigu aš ten grįžtų namo ir aš turiu tik 20% to duoti, tu mane kompensuotum. Taip. Ir žinai, kaip tas tipo, you give me 80, I give you 20, o in the bad day, I give you 10, tipo 50. Bet ar jie turi dar 100 merginų, kurios įsirikiavusios laukia, kol ir jeigu tu nepatenkini tų poreikių, nežinai, kas bus. Jo, ir aišku, prioritetas, žinai, pasidarė kažkaip, tai, žinai, ne žmogaus asmenybė, bet tik tai viskas, kas yra, žinai, išoriai. Bet čia Los Andželė labai bet, žinok, labai daug kur. Aš manau, kad labai daug kur. Ir kiek girdžiu ir Europoje labai panašiai, žinai, ta prasme, visų poreikiai yra tokie aukšti, kad niekas nebenori ieškoti kompromiso. Ta prasme, jeigu tu neturi, žinai, džeto, arba ten, žinai, neturi ten biudžeto, ten, žinai, kiekvieną kelionę apipirkinėt nuo galvos iki kojų, tai tu jau čia, žinai, iš vis out. Tarsime, arba ten, žinai, jeigu mes varom į kelionę iš karto, jau tu turi manęs leis pinigų, žinai. Ir, žinai, aš matau tą ir tarp savo aplinkos, kad antiek yra iškreiptas, žinai, kad
ne jausmas, ne taip, kaip tu jauties su žmogum, žinai, yra svarbiausia. Ir aš visiškai nesmerkiu, žinai, nes aš žinau, kad yra labai skirtingos žmonių patirtis ir kai aš, pavyzdžiui, skyriausi, žinai, ir ten, tarkim, sutikau savo dabartinį vyrą, žinai, po to, tai mano irgi gal buvo visai kitoks požiūris, negu yra dabar po šitiek metų būnant kartu ir gyvenant kartu, žinai, kada tu iš tikrųjų augi su žmogum ir, žinai, mes labai daug tokių gilių pokalbių esam turėję, žinai, ir aš jo klausiu, nu, va, ten, tarkim, žinai, pavyzdžiui, kas tau labiausiai patiko, kai mes susipažinom, žinai, ir jam, žinau, patiko, kad aš buvau dirbanti. Ir aš kaip visą laiką, žinai, apgindavau savo tą poziciją, nes visiems atrodydavo iš išorės, žinai, aš kadangi apie santykius nekalbu, aš ten vyro nerodau ir visa kita, kad čia, žinai, turi būti būtinai ten mega, wow, turtingas ir taip toliau. Aš kaip sakau, tu turi turėti kaip moteris, kaip žmogus tikslą. Kažkoks turi būti tavo dalykas, ką tu, žinai, mėgaujasi, tu uždirbi savo pinigus. Aš nesakau, kad būtina uždirbti ten, žinai, ir būti Jeff Bezos. Nu, nereikia. Bet turėti kažką savo, aš manau, kad tikrai yra svarbu. Tiesiog tokia moteris vyrui yra žymiai įdomesnė. Taip, bet šiaip liūdni laikai moterim yra iš tikrųjų, todėl, kad, vat, kalbant apskritai, vat, kaip aš pradėjau savo santykius ir aš tikrai vyram turėjau labai mažus lūkesčius. Aš visada galvodavau, kad mano lūkesčiai buvo labai... Mano gal mažesni dabar, žinok, negu tada. Taip, o mano, žinai, dėl ko buvo mažesni lūkesčiai, todėl, kad man buvo labai didelė baimė, kad išduos, kad man skaudės, kad sudaužys mano širdį ir taip toliau. Ir kažkaip aš visą laiką galvojau apie tos vyrus, kad jie yra tokie ir čia galbūt neteisingai, aš nesu iš psichologinės pusės analizavusi, kad pas juos yra didesni tie tokie iš gamtos noras, žinai, turėti ten tų moterų ir taip toliau. Nu, vat, man taip visą laiką atrodydavo, kad jie negali suvaldyti to savo noro. Gamtos negali suvaldyti. Jo, ir aš esu klausiusi labai daug knygų ir savo vyrui siunčiau. Ir aš sakau, paklausyk, man reikia, kad žinotum, kad tu supranti, kad čia yra, kad kartais galbūt tu negali tų instinktų kažkokių sukontroliuoti, bet tu turi norėti. Ir aš nežinau, ar tu matei, aš dalinausi savo Instagrame, Temptation Island. Ir ten parodė, yra 2 namai, kur poros važiavo ir merginos gyveno su ten 12 vaikinų vienišų ir jas viliojo, ir vaikinai su 12 moterų. Ir rezume yra toks, kad visi vaikinai, galima sakyti, paslydo, nes juos ten kažkas viliojo ir tas labai labai geras vedėjas buvo ir tiek daug geros informacijos suteikė tom merginom, kurios ten stebėjo, ką jų vyrai daro. Ir jisai pasakė, kad tai nėra apie tai, ką tu jauti, o kaip tu interpretuoji taip ir ką tu sau leidi, viskas ateina iš čia. Dabar žinau, kad vyrai jaus tikrai daugiau to, žinai, norėjimo pabėgti, kažką naujo patirti, kažkokie gražesnė, jaunesnė bus. Taip. Ir man, žinok, aš nuo pat, atsimenu, gal todėl, kad mano tėvai senai buvo išsiskyrę, nebuvo daug mano aplinkoje vyrų, kurie buvo tokie, kurie suprato, kas yra šeima. Ir iš tikrųjų, kai mes tuokėmės, mes ėjom per tuos visus bažnytinius kursus ir mano vyrui iš pat pradžių neatrodė ir galbūt jis iki dabar taip gerai nesupranta, kaip aš, kas yra santuoka, bet aš atsimenu, man visą laiką būdavo paranoja ir aš norėdavau, kad jisai paskaitytų, kad mes abu atliktume tos pratimus ir kad, nu, gal bent šiek tiek daeis, kodėl tai yra svarbu, nes moterim iš tikrųjų yra žiauriai liūdnas pasaulis, todėl kad kaip tu sakai, vyrai su metais gerėja, finansiškai stiprėja. Viskas tik gerėja, ir tie žili plaukai nieko jam nereiškia, o mum ne. Ir jeigu vyras, ir tu susirandi tokį vyrą, kuris nesupranta, kaip tu sakai, galbūt šeima neįdegė, mokykloje apie tai iš viso nieko nekalbam, tai aš neįsivaizduoju, kaip bus mūsų vaikam, jaunai kartai, nes jau dabar yra sudėtinga ir bus, man atrodo, tik dar sudėtingiau. Aš galvoju, kad, žinau, gali būti visiškai atvirkštinis virsmas, kad visiems atsibos, žinai, tas toksai casual deitinimas ir taip toliau, nes aš jau dabar matau, žinai, kad čia vyrai nebenori įsipareigoti, galbūt ir ta svajonė moterų pusė neišsipildo, žinai, ten surasti tą, žinai, mega catch kažkokį tais, todėl kad o ką tu, nu ta prasme, okei, mes visos norim, žinai, tenai žiauriai turtingo, ten tikrai, nu čia net nėra, kaip pasakyti, nejauku pasakyti, nu norim visi gerai gyventi, ne? Tai viskas yra su to, okei, bet ką tu pati, žinai, kas tave veža, kuo tu kvėpuoji, kuo tu esi įdomi, kuo tu esi apsiskaičius. Ir, pavyzdžiui, aš, žinok, matau tikrai tokių pavyzdinių, turiu vieną pavyzdinį atvejį, kur tikrai, pavyzdžiui, okei, jinai yra išlaikoma, bet jinai yra tokia įdomi
įdomi moteris, dažnai jinai yra, su ja gali kalbėti 10 valandų apie viską, žinai, apie politiką, jinai viską žino, žinai. Taip. O kad tu sėdi tuščia podinė, žinai, tiesiog gražiai išsimalevojus, tai čia, žinai, nėra labai big credit, nes yra kita, kuri jaunesnė ir kuri, žinai, o kas yra tavo viduje. Tai, pavyzdžiui, kai mes, žinai, kalbame, žinai, tai man pasisekė, kad mano partneris yra toksai, kur, pavyzdžiui, jisai yra labai stabilus vyras ir jisai, žinai, jau yra išbandęs labai daug visko gyvenime, jis ir jau santuoką turės ir taip toliau, jisai rinkosi žmoną pagal tai, kad įsivaizdavo, kas jam bus gerai, o realybėj pasirodė visiškai netinkama opcija, tai jisai, žinai, va, pavyzdžiui, gali avižinę košę metus laiko valgyti kiekvieną rytą, nes tai yra tai, kas jam skanu. Taip. Aš irgi esu plius minus tokia, jeigu man patenkina vyras, žinai, mano ten lūkesčius, aš galiu būti, žinai, ištikima ir taip toliau, bet gali būti ir kitaip, žinai, jeigu man nepatinka, jeigu man trūksta kažko ir dažniausiai vyrams labai trūksta to, nes moteris įkrenta į tą komforto zoną ir tipo, žinai, kad aš jau čia dabar all set, čia aš žmona, vaikus auginu ir aš ir ištorėja, ir ta prasme jokios motivacijos, ai čia tas, žinai, mano vyras, whatever. Tai, žinai, tai daug yra tokių niuansų, bet aš galvoju, žinai, kas dar vyram kartais būna, kad pavyzdžiui, tos jaunos poros, jeigu jos vat kažką čia kaip kam pavyksta, žinai, tos jaunos poros, kurios vat, nuo kažką statosi ir tie visi, žinai, atsiminimai, kad tu susikuri juos kartu, žinai, nu, yra tas toks dalykas, bet sakau, man yra baisu, kad, žinai, gali ateiti bet kam laikas, kur viena pusė mato ir jiem yra tai svarbu, o kitiem visiškai nes. Tai sakau, čia man įdomu, kaip viskas pasikeis, nes aš dabar matau vieną iš Housewives of Beverly Hills, Kyle ir Mauricio, man buvo ideali pora ir abu linksminosi kartu ir statė verslą kartu ir vat atėjo toks laikas, kur jinai, man atrodo, ten bandė šiek tiek pamanipuliuoti ir parodyti, kad dėmesį gauna iš kažkieno kito, padarė jie pertrauką ir per tą pertrauką jis suprato, kad jisai gražus, sėkmingas, visos jaunos merginos nori. Su Mauricijum mes sėdėjom prie baro vienam šitam restorane, negavom rezervacijos, mano vyras pažįsta jį, žinai, žiauriai fainas vyras, žinok, aš taip sėdėjau. Ir flirtuoja, ir jisai žinok, wow. Tai ir vakar Beverly Hills einu, žinok, su kava žiūriu, jisai eina, žinai. Tai vat, kaip tau atrodo, nu, kaip jam dabar, jis tiek laiko buvo be šansų. Tarsi be šansų, nes jam yra 100 kartų geriau. Ir ateis kažkokia jauna pana ir sakys, žinai, aš jį paimsiu. Taip. Be šansų, tu paimsi jį, bet jis niekada nebesižemės. Nes ta trauma skyrybų ir čia yra viena iš didžiausių priežasčių, kodėl vyrai nebenori tuoktis, todėl kad yra tos skyrybos nenormalios. Moteris ateina, pabūna 3 metus, aš visą laiką būsiu už moteris, I'm a girl's girl, bet ta prasme visiškai yra nenormalu, kad tu ateini ir pradedi draskyti, supranti tenais vyrą dėl pusę turto, pabūs 3 metus. Tai, žinai, šiaip čia toksai, žinai, intimus klausimas, bet ką tu galvoji apie prenupus? Matai, mes su vyru susitokėm, kai man buvo, nežinau, prieš 3 metus, neatsimenu tiksliai, 21 metais. Tai kiek aš buvau visai jauna ir mes nieko neturėjom. Tai nėra ką dalinti. Nėra, ką mes pasidalinsim, ten kažką, ką iš tėvų gaunam, nu, nebuvo, žinai, kažkokio tokio. Ir man atrodo, kad ką mes statomės, mes dalinsime, žinoma, kartu. Man atrodo, Kalifornija apskritai yra dalina, 50, jeigu nepasirašai, 50-50. Ir aš pilnai su tuo sutinku, bet jeigu būtų toks dalykas, kad, va, tarkim, ten mano vyras kažką paveldėtų ar aš ir mes atsinešam prieš savo santykius, 100% aš manau, kodėlgi nepasirašius ir aš nematau čia tokio blogo dalyko. Aš galvoju, kad vyrui tai čia yra, žinai, jau dabar, būtina. Čia kitaip ir jau tikriausiai ir nebebus, nes kaip, žinai, praeis... Labai toksiškų yra ir moterų, ir vyrų, ir, žinai, ir daug kas, ir iš tikrųjų tos moteris ieško žmogaus, kuris gali, žinai, ne dėl to, kad myli, o dėl to, kad nori kažką gauti ir čia 100%. Ir kaip tu sakai, žinok, aš turiu tiek istorijų, kur, va, pavyzdžiui, žinai, va, tas idealios poros toksai, žinai, įsivaizdavimas, kad, vat, kaip susipažįsti, žinai, kai aš vis tiek stačiausi tas, žinai, draugystės su žmonėm, kontaktus ir visą kitą, ir susipažįsti, ten šeima atrodo, vat, kaip fainai, žinai, ten vyras, ten wow, žinai, turtingas, ten lėktuvus turi, jinai irgi graži, ten atrodo viskas tobula. O kai paklausai tą visą istoriją, kai tu paklausai visą tą, kiek reikėjo nueiti kitų vedybų ir dabar kas vyksta, ta prasme, žinai, aš tiesiog čia, žinau, gyvendama, gal labiau netgi tokį real check-ą pasidariau, nes kai iš tikrųjų atsirado aplinkoje tų tokių pavyzdžių, pradėjau suprasti, kad
turint mažiau, galima daug kokybiškesnį ir gražesnį bet čia gyvenimą labai blogai, gyventi. Kad čia mokaisi Los Andželė, nes kaip ir, čia blogiausia vieta iš tikrųjų ir tikrai vertybės yra ne ten, kur jos turi būti, bet šiaip pat, kadangi esi keliavusi ir Amerikoje visur, ir aš esu mačiusi, kaip tu galvoji, kokioje valstijoje merginoms reikėtų ieškotis vyro, kur geriausi vyrai Amerikoje? Mes, kadangi apie tai visą laiką diskutuojam ir aš, noriu labai ištekinti savo visas draugės, tai pagal dabartinę situaciją, tai visi sako, kad reikia, važiuoti į Teksasą. Į Teksasą? Todėl, kad pirmą kartą girdžiu. Vyrai, provideriai, vyriški, kurie nori šeimos, vaikų, ir nėra to tokio pasirinkimo ten, kaip Los Andželė ar New York'e. Tai, ir plus dar labai, ką lemia politinės pažiūros, konservatyvūs vyrai, kaip sako Red State, reikia važiuoti Red State. Taip. Ir bet, dar vienas, kur sako, kad irgi, vertas dėmesio, tai yra San Franciskas. Nes tai, aš tau pasakysiu, kalbant apie Teksasą, su tais konservatyviais vyrais yra toks dalykas, kad jeigu konservatyvus vyras iš savęs, sugalvojo, kad jis nori šeimos ir jam tos svarbios vertybės, o ne kažkas jam primetė, galbūt tai gali būti labai geras vyras, bet iš kitos pusės aš matau tame ir pavojaus, kad kartais tie konservatyvūs vyrai ir Lietuvoje yra tas dalykas, kur jam kažkas pasakė, kad tu turi būti šeimoje, kad tu turi turėti žmoną. Ir aš labai dažnai matau tos tokios Teksaso poros, kur vyras yra nelaimingas, storas, prie stalo sėdi, o moteris ten jam aiškina, parveš kažką tiesiog graži, sėdi. Ir man užspaustos moteris užspaustos. Ir, pavyzdžiui, man dėl to atrodo, kodėl, kaip tu sakai, San Franciske yra geriausi vyrai. Todėl, kad jie yra liberalesni, jie yra daugiau galbūt turi platesnį tą pasaulio suvokimą. Ir ne dėl to, kad jie yra liberalesni, kad balsuoja ten už demokratus, ar ten liberalai irgi visokie gali būti. Bet tas, kad jie yra išsilavinę ir supranta, kas yra moteris ir jie gali rinktis ir kai jie pasirenka turėti šeimą. Man atrodo, kad čia yra toks geriausias viduriukas, kad vyras... Taip, mano vyras irgi iš San Francisco, tai aš galiu patvirtinti. Bet palauk, dar biškai grįžtame tą San Franciską, nes aš labai norėjau pasakyti, kodėl žmonės sako, nes šiaip labai daug ką dar ir industrija reiškia. Ir San Franciske yra tas Silicon Valley, kad jie yra ten technologijų sektorius ir šiaip yra statistiškai net pasakytos, kokios industrijos yra geriausios, kur bet tu galėtum su nerdu būt, aš tai negalėčiau. Matai, kas yra visokių tų nerdų. Aš kadangi dirbau pati tam finansinių technologijų startuolyje, tai aš matau, kokie ten žmonės, dirba tose technologijos, jie kūrė tas kompanijas ir jie nebūtinai yra nerdai, gal tie inžinieriai, yra nerdai, bet šiaip tiek daug ką reiškia vyro darbas, todėl, kad turi būti darbo ir gyvenimo atostogų balansas, tu turi nebūti, kažkoks pervargęs ir taip toliau, tu turi gauti atostogų, technologijų sektoriuje dažniausiai būna unlimited pay time off, tai tu gauni kiek nori atostogų, nes jie tiesiog duoda tau laisvę rinktis ir ten niekas tikrai piknaudžiauja visą tą sistemą. Ir šitas yra svarbus dalykas, tas išsilavinimas labai svarbus, tai šiaip kalbant apie industrijas, labai svarbu yra technologijų sektorius, medicina, nes pasirodo, kad žmonės, medikai turi labai daug savyje tą kitokį supratimą apie pasaulį, pagalbus yra jie, pas jos yra visai kitokios vertybės, kitoks pasaulio supratimas ir išpildymas savo tokių svajonių, savo misijos. Todėl medikai, mokytojai, tai šitos industrijos ir man atrodo būtent todėl San Franciskas yra vienas iš gerų miestų, nes papuola į tas industrijas. Kas yra dabar karščiausia iš dating appsų? Tarkim, tavo aplinkoje, tu sakei, pas vyrą yra tikrai daug single draugų, tai palyginsim, kur mano draugės deitina, kur pas tave, kas pas tave? Kadangi mano vyro draugai jaunesni tokie yra, tai visi raja, visi nori, tie jauni. Supermodelių, gražuolių tenais. Taip, ekskliuzyvi aplikacija, kurią reikia pakvietimo ir kurioje iš tikrųjų galima ir pamatyti Ben Afflecką, jau dabar gal ne, nežinau, kaip skyrybos ten viskas vyksta. Emily Ratajkowski vienas mūsų draugas matė. Ir... Žinai, kas ten buvo dar, nes aš turiu rają iš labai senai. Nes ten gali būti ir socializing opcija, būti tik tai for friends. Tai šitą Chris Rock. O jis žmonos neturi?
Nežinau, bet žodžiu, Chris Rock buvo. Geras. Jo, bet ten, žodžiu, daug yra skandalų su Raya, bet žinok, Shawn Mendes buvo. Nu, žodžiu, ten labai daug. Paskui viena draugė mano, žinok, ten deitino tokį labai didelį futbolininką, žodžiu. Taip. Ten tikrai galima rasti, bet esmė tame turtingų žmonių. Žinai, ne tik ten žvaigždės yra. Aš nežinau, aš nebežinau, ar ten tikrai taip yra, todėl kad mano visos draugės tai yra visiškai nusivylusios Raya, yra tragedija. Tai aš tai tau, kaip sakiau, vertybės išsiskiria. Vyrai baisiausia, tai ten, kai susikelia ten tas nuotraukas arba pusnogiai, arba su tais šunim. Kažkokią tai nenormalią meilę šunim turi, žinai. Tai net nesuprasi, ko jie ten ieško, žinai. Bet šiaip įdomu, žinai, Lietuvoje žmonės tikriausiai neturi pakvietimų į Rajo, ten ir screenshotinti negali tiek daug visokių taisyklių. Jo, ten jisai labai private yra tikrai. Paskui sekantis, tai tikriausiai vis tiek papuola Bumble ir Hinge. Tai šitie, bet jie, žinai, buvo labai tokie nuėję į antrą planą, kai Raja buvo jau ten wow. Bet aš manau, kad dabar, kiek girdžiu, kad grįžta tie tokie tiesiog paprasti dating app ir juose daugiau tu gali sutikti tikrai tų real žmonių, kurie nori iš tikrųjų real santykių. Matai, tie visi tos aplikacijos, kuom jos skiriasi, dėl to, kad pas jos yra algoritmai skirtingi. Ir vienas iš prašiausių algoritmų, kaip aš girdėjau, tai yra Bumble, nes Bumble sakė, tau rodo pagal kas yra tavo lygoj. Tai jie nustato pagal tai, kaip tu atrodai ir ką rašai, kas tavo lygoj ir kartais, sako, įmeta ten kokį simpatiškesnį žmogų, kad liktum toje aplikacijoje. Prie to Bumble dar merginos turi pirmos rašyti. Tai čia irgi toks, žinai. Čia rimtai? Taip, aš girdėjau šitą dalyką. Apie Rają irgi žinau, kad ten susimečina, sakė, ir ten nieks niekam nerašo. Aš irgi girdėjau, kad labai ten... Jo, ir iš vis yra su tais rašymais dabar krizė, nes vien žodžiu nieks niekam nerašo. Nes visi juokiasi iš pick-up line. Jo, tai moteris laukia, kol jom parašys, o vyrai po to juokiasi iš vyrų, ką parašo. Bet jo, tai va Raya, Bumble, Hinge, Tinderis, bet sakau, algoritmai labai skiriasi ir žmonės įsirenka, bet žinai, kas dabar šiais laikais yra populiaru ir ypač Los Andžele, kadangi čia yra labai didelė žydų bendruomenė, yra būtent žydų aplikacijos, kad pavyzdžiui, jeigu tu, ir man atrodo, galbūt net ir katalikų yra... O žinai kodėl? Todėl, kad šiaip žydai net negali vesti nežydės. Taip, jo, aš turiu, žinok, keletą draugių, kurios turėjo konvertuotis. Ir jos konvertavosi ir puikiausiai ten, žinai. Taip, bet kaip įdomu, kad ta prasme, va, tai kuria pagal, žinai, gal žinai, kas dar yra naujas trendas, kad panos konvertuojasi prieš sutinkant žydą. Nes šiaip žydai yra tokie labai family orientuoti, nori į šeimą. Privati bendruomenė. Taip. Ir jo, žinok, net konvertuojasi, kad būtų patrauklesnės. Taip. Tai yra šitas irgi, žinok, trendas. Geras, tai... Bet žinai, be šitų visų aplikacijų, tai tikrai galiu pasakyti, kad aplinkoje žinau ne vieną, kurios naudojasi matchmaking situaciją. Bet aš girdėjau, kad ten kainuoja 10 000. Tai va geros, iš tikrųjų labai daug kainuoja, bet jau ten, žinai, tu apsirašai vienu žodžiu labai jau, ką tu ten nori, tiksliai, ko ieškai, tai jau, žinai, čia toksai kaip maždaug tu nusipasakoji apie save ir jau tave sumečina su kažkuo. Taip. Bet ten irgi tokių, žinok, labai juokingų istorijų esu girdėjus, kai ten, žinai, vyrai labai, tarp kitko, nemėgsta pasakyti savo tikro amžiaus, žinai, nusidažo ten plaukus ir pasijaunina save 10 metų ir Taip. Paskui, žinai, bando įtikti to moterim, žinai, ir irgi ieško tų tokių jaunų, žinai, gražių, ne pagal jau savo, Taip. kaip sakant. Aš sakau, vat, kaip ir tu sakei pradžioj, šiai dienai iš tikrųjų yra ta krizė, kad prasilenkia žmonių norai ir Taip. galimybės, žinai, visi nori kažko, ko nebeįmanoma rasti, o kur yra tas Taip. viduriukas, kur mes susitinkam. Iš tikrųjų, žinai, kas būtų įdomu, va, kad mums parašytų mūsų vieniši klausytojai ir moteris, ir vyrai, va, ko jūs ieškot ir pasigendat. Va, įdomu, kaip Lietuvoje, žinai, va, kur prasilenkia, ar irgi yra tokia krizė ar ne. Bet šiaip grįžtant prie to matchmakinimo, tai aš irgi viską per Housewives of Beverly Hills matau, nes buvo ten viena tokia moteris, Sutton Stracke, ir jai labai yra sunku susirasti kažką ir nežinau, ten mokėjo ar ne 50 000, bet ten įeina ir, žinok, ir treneriai jau tau, ir psichologai, kurie tau padeda išsiryškinti, ko tu ieškai ir tada ten išrenka ten tą vyrą. Nu, žodžiu, gali būti ten koks nori kompleksinis procesas, priklauso kokią, žinai, piniginę turi. Bet šiaip, jeigu, pavyzdžiui, tau dabar reikėtų, vat,
reikėtų naują vyrą susirasti. Ir man, iš tikrųjų, būtų įdomi diskusija. Nu, vat, ką darytum? Kur tu galvoji, vat, vienišai merginai reikėtų ieškotis? Aš tai žinau, gal netgi tikrai per matchmakerę bandyčiau. Nes, pavyzdžiui, aš tikrai turiu, žinai, specifinį kažkokį tai norą. Aš noriu normalaus žmogaus, kuris iš tikrųjų, žinai, tas deitinimas per appsą, tai yra toksai, žinai, kaip šaudimas tuščiais šoviniais. Taip. Ta prasme, neaišku, ko tas žmogus nori, gal jisai nori tiesiog, žinai, su tavim permiegoti ir viskas, nes tu graži. Bet tu kiek atrodo duodi, žinai, galios tam žmogui, čia labai sudėtinga atrodo išsirinkti. O su matchmakingu tai yra taip, kad vyrai, jie turi mokėti už kiekvieną matchą, žinai. Taip. Jo, nes iš tikrųjų aš susipažinau su viena matchmakerė visai nesenai, jinai iš tikrųjų yra mano draugės draugė, nes tai buvo labai juokingai, mes susitikom Ilpasajo, žinai. Taip. Ir sėdam ir jinai sako, tu vieniša, galvoju, Jėzus, koks čia tu dabar direkt klausimas, žinai, kodėl sakau, nu nežinai. Ir dar, žinai, ką moteris mėgsta sakyti ir šiaip žmonės mėgsta sakyti situationship. Tipo, žinai, esu girdėjus, kad čia man patogu dabar. Jo, dabar čia taip yra, jo. Tai dėl to, žinai, jinai manęs labai klausinėjo, žinai, ir paskui ten po 3 valandų mūsų vakaro, tai sako, žinok, aš matchmakerė esu. Dėl to jinai čia galvoja viską pasiklausinėjo. Jo, bet aišku, tai, žinai, daugiausiai yra tikriausiai tokie, žinai, vyresni gerokai vyrai, kurie jau patys galbūt neturi laiko ar nelabai jam pavyksta susirasti, žinai, bet žinok, galbūt jo, ieškočiau kažkokio tai tokio varianto ir tikriausiai visi social clubs. Taip. Aš manau, kad geriausia vis tiek yra, kai tave supažindina ar per draugus. 100%. Nes ir celebrities, pavyzdžiui, jeigu tu esi celebrity čia nais, tai jie, žinok, ir nelabai deitina, jeigu tu ne iš to rato. Turi patikrinti tą žmogų, žinoti jo istoriją, kad nebūtų kažkoks ten išprotėjęs, ypač moterim, ten visko arba būna. Ten, žinai, dėl pinigų, ar dėl, žinai, ten tiek yra social climbers, kurie, žinai, tenais... Tai apie tą ir jo, ir draugai, ir, pavyzdžiui, ir aš jau tokie, žinok, pasidariau save biški, bandau apsaugoti, nes tikrai kartais ten renginys susipažįsti, žinai, o ką tu veiki, mato, žinai, kaip tu apsirengus, galvoja, kaip čia, žinai, įlyst kažkur, kur tu esi. Tai tu, ta prasme, turi būti atsargiai. Ir aš, pavyzdžiui, tikrai nei naujų draugų, nei kažko ten labai stipriai iš karto į kažkokį ratą nevedu. Aš turiu pasitikrinti žmogų. Matai, mano, kaip aš galvoju, nu, aš nesiruošiu skirti su savo vyru, bet, va, šiaip kalbant, va, tarkim, sesės mano, ar ne, kur, va, aš, ką aš joms norėčiau pasakyti ir su tėvais esu turėjusi tos pokalbius, kad, va, kalbant, kur joms reikės susirasti vyrus. Pradėti nuo to, kad tu turi kažką pasiūlyti. Ir vat, ką aš su tėvais kalbėjau paskutiniu metu vat, apie kalbas, nes mes su Algirdu nesenai susipažinom, mūsų nauji draugai, ten britai, aristokratai ir taip toliau. Ir man labai patinka jų gyvenimo būdas, jų požiūris į santykius, kaip jie keliauja, ką jie valgo ir panašiai. Ir vat, aš įsivaizduoju, kaip vat, mano sesis ten turėtų būti ir aš sakau savo tėvam, kad pradedant nuo kalbų, tu turi mokėti daug kalbų, tu turi tam tikri tavo talentai turi būti, ar tai baletas, ar muzika, tu turi suprasti labai daug apie ir meną, ir verslą, ir skirtingus dalykus. Tu tiesiog turi būti visapusiškas žmogus. Taip, ir tai vadinasi, visas šitas dalykas vadinasi to be in proximity. Tai va, jeigu tu nori būti tarp, kur yra galima potencialiai gerą vyrą susirasti, mano nuomonė, tarkim, einant į Ivy League universitetą, kažkur Harvarde, ir va, jaunom merginom reikia pasiruošti taip, kad tu atsirastum tose vietose, dėl to labai daug tėvų siunčia savo vaikus į visokias ten tas mokyklas Šveicarijoje. Dėl to, kad ten yra kitokio lygio žmonės, su kuriais aš norėčiau, kad mano vaikai ir mano sesės būtų. Ir taip, ir per draugus, žinai, ten taip ir susipažįsta. Taip, jo, būtent, tai va čia yra labai svarbus dalykas. Čia geriausias yra būdas. Jo, nes, pavyzdžiui, man tos merginos, aš turiu draugų, kurios, pavyzdžiui, jos ten bando į Saint-Tropezą važiuoti, į Monaką, ir ten, žinai, vyksta, kur ten, kur ant ledo tie automobiliai. Ir, man atrodo, taip, neskoninga, tu nieko nepasiūlai tiem žmonėm. Tai pirmiausia, moterim, susikoncentruoti, ką jos gali pasiūlyti ir pagal, net ne tai, kad pasiūlyti, aš vyrus irgi galiu labai daug kritikuoti, bet aš, kadangi moterių labai daugiau pažįstu pati su moteris, iš moterų perspektyvos galiu daugiau pasakyti. Ir va tas... Bendri hobiai ir bendri interesai... Kaip sakau, tas in proximity. Jo, tave daug, žinai, galbūt didesni šansai sutikti. Tarp kitko, žiūrėjau tik tokią, žinai, labai daug apie santykius, ten tų visokių, žinai, juokingų video, tai daug yra tenais, kur geriausios vietos susipažinti LA, žinai. Tai
number one yra LA Country Club. Taip, bet golfą, kur žaidžia. Jo, taip. bet tai yra labai konservatyvi aplinka, ten yra old school, žinai, vyrai, Taip. Bet, žinai, Ir tu kaip ten ten negali- papult. ir tu- Papult ir tu reikia, negali ten sėdėti kavutę gerti ir laukti, Taip. tu vis tiek pritrauksi tada labai specifinį vyrą. Ir ką tu turi daryti, tai sakau, kaip aš su vyru susipažinau, labai geras pavyzdys. Muay Thai, mes turėjom kažkokį bendrą interesą ir tu, jeigu sakai, aš noriu vyro ten tokio, tu vis tiek turi kažkokią iliuziją, koks tas vyras turi būti. Ir jeigu tas vyras žaidžia golfą, kodėlgi tau neturėti bendros kažkokios veiklos ir žaidžia golfas. Taip. Taip, tai vat bendri tokie jo hobiai. Žinoma, yra ten padelis tie dabar. restoranai visokie, ten kaip mano mama sakydavo, ten Čikagoje buvo kažkoks restoranas, kur sako, pižaminiai kažkokie eina, tai čia senukai visokie jau ten su pižamom ir ten moteris eina, jau žino, nu tai tu ir pritrauksi tada tokį žmogų. Žinai, tai svarbiausia yra pradėti, va sakau, jo, kaip tu sakai, nuo tų bendrų interesų ir panašiai, bet jeigu dabar išsiskirčiau, tai tikriausiai susikoncentruočiau ties savo hobiais ir aš manau, kad mano hobiai nuvestų mane prie žmogaus, su kuriais mes turėtume daug bendro. O jeigu skirtumėsi, norėtum lietuvio ar amerikiečio ar kažkokio užsieniečio? Tai tu žinai, mano, aš Pasiliktum. apsėsta su tais rytų europiečiais. Manęs, sakau, man nieko nėra bloga, aš labai bijau, kad aš Algirdu visą laiką sakydavau, mūsų baigsis meilė, žinok, po 3 metų. Žinok, šiandien skaičiau, kad po 5 metų. Ir taip praėjo visi tie metai ir mes vis tiek mylim vienas kitą ir juokiamės, nes aš visą laiką tokia pasitikrindavau. Žinok, po 3 metų jau nebemylėsi manęs, tai ką mes tada darysim? Bet žinok, viskas gerai, taip liko, tai negaliu skustis, negaliu, sakau, kritikuoti rytų europiečių, viskas buvo labai gerai, o su amerikiečiais, matai, irgi čia yra skirtingų žmonių, skirtingų, čia gali būti amerikietis ukrainietis, amerikietis lenkas, amerikietis ten kinietis ir taip toliau. Nu tai nežinau, o tau? Aš tai tikriausiai, aš labiausiai pasisekimą jaučiu su visom tom, žinai, hot kultūrom, kur yra labai vyriškos. Kur labai ir jiem patinka šviesiaplaukės. Jo, tai tikriausiai, žinai, tos šilti kraštai. Šilti kraštai. Bet šiaip galiu pasakyti, kad amerikiečiai yra geri vyrai. Jie gali būti labai labai geri vyrai savo moteriams. Tai tikrai, aš manau, vis tiek viskas krenta į tą situaciją, kad tu turi sutikti tą savo žmogų ir tikriausiai, žinai, tu turi pati būti tame. Dabar meilės sienų neturi. Jo, meilės sienų neturi ir tu tikrai, žinai, tu turi tiesiog atrasti savo ir tu nežinai, kur tas yra, žinai. Tai va, tai tiesiog eksplorinti, daugiau į save investuoti, būti pačiom įdomiom ir aš manau, kad tas tikras ir geras Savėje partneris. pilnatvę atrasi, jeigu čia blogiausias jau variantas. Jo, ir tas partneris tikrai tinkamas ateis. Nu tai ką, mes užbaigiam šiandien savo podcastą, palikit klausimus. Ir pasidalinkite savo patirtimi, galbūt su kažkuo sutinkat, nesutinkat, kaip mes sakėm, La La Landas, tai kur nieko nekencelinam, visos mintis yra Taip, norim ir pačios būti, kaip sakant, atviros, nebijot pasakyti, ką galvom ir tiesiog patikti savo perspektyvą, kaip mes viską matom gyvendamos LA. Tai va, tai tikiuosi patiko ir iki kito karto. Iki.